Labas vakaras. Žemėje didesnis žmonių kiekis nesilaiko vegetarizmo ir gyvena iš jogos požiūrio taško netinkamai. Nejaugi jie visi prastai atgims? Ne tik vegetarizmas daro įtaką būsimam gimimui ir reinkarnacijai. Kiekvienas poelgis, kurį žmogus atlieka ir tokiu būdu užriša naujus karminius ryšius, jie darys įtaką tam, kaip jis atgims. Kodėl jūs manote, kad šiame pasaulyje didesnė dalis mėsa valgių? Taip, taip gali pasirodyti. Tačiau Indijoje 1,5 milijardo žmonių, daleiskime, dabar korporacijos daug daro, ne tai, kad dabar, o paskutinius 15 metų, Indijoje korporacijos daro daug dėl to, kad įsodinti mėsavalgystę indų visuomenėje. Ir štai dabar, jeigu važiuojate po Indiją, tai galite šalia kelio matyti pardavinėje vištas narvuose. Tai yra, jie saugina, arba jūs galite matyti, kaip ant motociklo veža vištas su ryšakojomis ir vištas žemyn galva kabo. Motociklininkas kažkur perveža, ar tu vištų augintojams. Kai pirmą kartą buvau Indijoje, maždaug 17 metų atgal, viso to nebuvo. Ir net nebuvo įmanoma įsivaizduoti, kad mėsavalgystė taip pateis į Indiją. Nebuvo to. Dabar aktyviai mėsą įdieginėja. Tačiau Indijoje dabar, na, apie 1 milijardą žmonių jie vegetarai. Jie niekada nevalgo ne tik dėl religinių principų, o dėl to, kad jie supranta, jog tai gyva būtybė, kuri bėgioja ir atimti jo gyvybę, tai tiesiog neetiška. Su kiekvienais metais šiame pasaulyje vis daugiau ir daugiau atsiranda žmonių, kurie tampa vegetarais. Vieni dėl sveikatos, kiti dėl pažįstamų įtakos. Kažkas pradeda suvokti, kad nekorektiška tai daryti, atiminėti gyvybės pas kitus. Todėl situacija keičiasi ir galimai per artimiausių 10-20 metų vegetarizmas gerokai plačiau bus priimamas visuomenėje. Atsidarinės vegetariški restoranai. Tačiau kur jie atgims, ne tik nuo mitybos priklauso. Yra vegetarai daleidžių, kurie lygiai taip pat kaupia karmą pagal pilną programą. Vargu ar jie gerai atgims, todėl reikia žiūrėti ir į mitybą, ir į poelgius bendrai. Atitinkamai galvoti kompleksiškai. Tikiuosi, atsakiau jūsų klausimą.